Sveiki! Šiandien noriu pasidalinti savo patirtimis, tai pajautimais ir suvokimais apie žmogaus sąmonę, amžiną, beribę, daugiaplanę, daugiasluoksnę, esatį, dar kitaip vadinamą energetinę, vibracinę, kas vadina eterinę erdvę tiek mūsų viduje, tiek išorėje. Ir šiandien noriu pasidalinti apie gimimo ir mirties procesą. Žmogaus sąmonės gimimo ir mirties procesą. Tai kai pagalvojame, pajaučiame ir tokiu paprastu paveikslėliu pasitelksiu, kad būtų aiškiau. Pirmiausiai tas mūsų noras ir jausmas, tai mintis ir pajautimas viduje, kad poros nori susilaukti vaiko ir susikuria mūsų toje sąmonėje, subtilioje erdvėje. Ir ta, kitaip vadinama, kūrybinė energija, gyvybinė energija, visaip ją vadinam, tai yra meilės ir išminties energija, kūrėjo sąmonė, kūrėjo energija, kaip be pavadintumėm, svarbiausia, mes turim savyje ją jausti. Ir pritraukiame tada toje visatoje ar kosminėje erdvėje, toje subtilioje erdvėje ir vis daugiau žmonių matomoje erdvėje. Ir džiaugiuosi, kad ir aš tai savyje pažinau ir mes tą subtilę erdvę galime matyti arba per vidinį matymą, per simbolius, arba ir išorėje tas energijas galime matyti. Tiesiog turime apsispręsti, norėti save pažinti daugiau, sutelkti dėmesį į save, pajautimus, laisvinti savo vidų nuo įvairių prisirišimų, minčių, jausti tai jausmus, aktyvinti savyje ir mūsų sąmonė tada jeigu kažko savyje dar nesuvokėme, tiesiog pritraukėme tą informaciją išorėje per kitus žmonės, per knygas ir veda mūsų sąmonė mus į savęs pažinimą. Ir tada, kai susitinka vyro ir moters fiziniai kūnai, mylėjimosi metu, čia ir dabar, šią akimirką visada viskas vyksta. Tai kas vyksta fizinėme kūne, jau mes šitą ir mokykloje sužinome, o susilieja lygiai taip pat ir mūsų sąmonės ir mes pasidalinam vieni su kitais tomis energijomis irgi, kuriomis kūrėme savyje. Ir čia ir dabar, kokioje esame vidinėje būsenoje ir pritraukiame sąmonę ir per vidinį sąmonės kanalą, tą esantį mūsų vidinėje ašyje mamos. Ir tada tik tai užsimezga vaisius. Ir fizinėme kūne visada priežastys yra vienos, bet viskas pirmiausiai susikuria ir susiformuoja mūsų sąmonė, tai vidinėje ašyje, minčių ir jausmo, toje kūrybinėje energijoje ir vidinėje būsenoje, kokioje esame. Ir visi tie, kurie galvoja, kad nori susilaukti, bet kodėl negali susilaukti, tai priežastis taip pat yra mūsų viduje. Gali būti susikaupusi daug tų sunkių, negatyvių energijų mūsų viduje, ar kaltės jausmas, ar daug baimės energijos, ar per patirta kažkokia tai vaikystėje ar paauglystėje kažkokia patirtis patirta ir neišjausta, tai mūsų tada jausmai, kaip sako, užslopinti šiek tiek yra jausmai, prislopinti ir mūsų yra labai tada aktyvus protas ir mes girdime ir klausome tik tai savo minčių, to proto balso, kaip vadinam, kiti gali vadinti, bet iš tikrųjų mes kiekviename savo sąmonės etape kūrėme save per protą, per mintis ir tiesiog tą
nauja sąmonė, energija, jinai ir yra lengva, tyra ir negali praeiti pro vidinį sąmonės kanalą. Ir čia kaltų niekur nėra, yra tik tai priežastys ir pasiekmes. Ir žmoguje nėra nei blogio, nei gėrio. Čia yra tiesiog leidžiama žmogui pačiam rinktis, su kokiamis vibracijomis ar energijomis jis save kūrė, kiek jis geba pats save išlaisvinti nuo įvairiausių tų minčių ir prisirišimų ir įpročio, tai ir alkoholiui, ir kontrolės, ir prisirišimui prie žmonių, prie didelio kiekio maisto, prie saldumynų, pačių įvairiausių minčių prisirišimų ir kai tu tai darai nuolat, tai tampa įprotis ir kiek žmogus geba save pats laisvinti savo viduje. Ir ir kontrolė, kai žmogus jaučiasi savyje nesaugus, nepasitikintis, tada norisi išorėje viską kontroliuoti. Ir lūkesčiai, taip pat žmonės pagalvoja, kad nori susilaukti vaikelio ir mylisi su tą mintim, kad mylisi dėl vaikelio, kad susilauktų, bet čia jau yra lūkestis sukūriamas. Mes turime kiekvieną akimirką mėgautis, būnant čia ir dabar, mėgauti šią akimirką, jausti savo pojūčius, jausmus, atsipalaiduoti natūraliai. Tai čia ir yra mūsų pagrindinė esmė, o nedaryti dėl kažko tai, dėl kažkokio rezultato ar dėl kažkokio lūkesčio. Ir vat, vėl atkuriant savyje tą tėkmę, tiesiog energetinę tėkmę, ir viskas susitvarko ir fizinėme kūne atsistato. Taip, kad netikėkite fizinio kūno diagnozėmis, bet vis pirma ieškokite, jeigu pačiam nepavyksta, ieškokite pagalbos toje subtilioje erdvėje pamatyti, kuo manyje ta energetinė tėkmė yra, kas vadina užblokuota, aš tai vadinu susikaupusios tos sunkiosios energijos, kurios nepraleidžia šitos naujos sąmonės. Ir tiek moteris, tiek ir vyras turi daryti savyje pokyčius dėl to, kad mes pritraukiame vienas kitą panašų į save. Kokiamis energijomis kūrėme savyje, tokį panašų ir pritraukiame savo antrą pusę. Ir tada čia jau sąmonė save patiria, jinai jaučia vidinę būseną mamos ir jei leidžiame savo pailsėti, džiaugiamės, jaučiame save tuo procesu čia ir dabar, viskas vyksta natūraliai, lengvai ir paprastai. Ir lygiai taip pat, jeigu labai žmogus emocionalus, sako, irgi taip pat sąmonė tai išgyvena, o kaip jaučiama ramybė, tas leidžiama savo ir pailsėti, nes nuovargis tai yra sunkumas, jau vidinis sunkumas. Ir o sąmonė yra lengvumas, tyrumas ir jau tai sąmonė yra toks kaip spaudimas daromas, čia toks pojūtis yra spaudžiama sąmonė, arba jeigu jau žmogus laukiasi vaikelio ir jaučia savyje tą baimę, per didelę atsakomybę, kaip kas bus, kaip čia reiks auginti, jis jau gyvena ateityje, ne čia ir dabar. Ir nuolat va, tas jo mintis, vėl tą vidinę būseną į sunkumą pereina, nepasitikėjimą ir gali iššaukti persileidimą. Tiesiog sąmonė pasirenka išlaisvinti mamą nuo tos sunkios vidinės būsenos, kad ji nesijaustų, tiesiog būtų laiminga savyje tame lengvume, o ne sunkume. Ta sąmonė yra spaudžiama nuo tų sunkių energijų susikaupusių ir pasirenka tada išlaisvinti. Ir todėl, ir jeigu moteris patyrė vieną persileidimą, jau antrą kartą pastojusi, ji taip pat jau, jeigu savyje neišlaisvina to jausmo, neišjaučia arba užslopina,
ir vėl apie tai galvoja, kad tai gali atsikartoti, tai ir vėl tas pats kartojasi, nes mūsų mintis ir mūsų jausmas ir visa tai vėl sukyla mūsų viduje, daugėja. Ir todėl, jeigu vieną kartą kažkas atsitinka, nebūtinai gali antrą kartą atsitikti. Jeigu kažkam kitam kažkas atsitinka, nebūtinai mums turi atsitikti. Nereikia susiasmeninti, susistapati su kitų patirtimi ir išgyvenus savyje kažkokią patirtį, negalvoti, kad patyriau tada ir taip patyriau. Dabar man yra viskas gerai, pasitikėti save, visada raminti. Žinau, kad dabar yra viskas gerai ir dabartyje gyventi, o ne kas kaip bus, kai gims, ar jau čia ir ką planuoja veikti. Nu, tiesiog tu negyveni tada čia ir dabar. Ir vat viską savyje patys susikūrėme, patys pritraukėme ir tai tik tai yra mūsų priežastys ir pasiekmes. Todėl ir jeigu viskas mumise tą jausmų ir kūrybinės minties energiją teka, cirkuliuoja harmoningai, aukštyn, žemyn, į išorę, iš išorės, ką priimame, kokia informacija, kiekviena informacija ateina su energija, kokias energijas priimame į save, į savo sąmonę ir to mumise ir daugėja. Ir vat būtent pagalbos tos savyje, jeigu nepavyksta pamatyti, išsigryninti savęs ir ieškokite vis daugiau žmonių, tą subtilę erdvę, tą sąmonę savo ir mato, ir jaučia, ir ten suteiks, patirsite tas patirtis ir pamatysite tai viską per save. Tai tiesiog mūsų sąmonė yra sustiprinama tomis naudingomis energijomis, tą tėkmę. Ir pats žmogus lengvai gali ir išjausti, paleisti, daug lengviau būnant kartu sesijoje, sąmonės, aš ją vadinu sąmonės atsinaujinimo sesijoje, ir pamatyti, ir ateiti jam pačiam atsakymai į norimus klausimus. Tai viskas vyksta žmogaus sąmonėje, žmogaus vidinėje ašyje, niekas per nieko neprisijungia ir nieko nepadaro, kaip anksčiau ir aš pati tai tikėjau, ir kai jaučiau savyje tą baimę, nes dar nebuvau pažinusi tos subtilios savo erdvės, viskas tai vyksta pačio žmogaus vidinėje ašyje, toje subtilioje erdvėje, pats žmogus savo randa atsakymus, sustiprinama sąmonė yra čia ir dabar, vyksta viskas natūraliai, be jokių ritualų ar pavartojus kažkokių tai tam tikrų medžiagų. Čia visko to žmogaus kūryboje yra, todėl reikia visada ieškoti natūralumo. Ir sąmonė tada ateina į šį gyvenimą, savęs patirti, tai vad kaip įsikūnija į fizinį kūną, tą mūsų matomą. Taip, jinai ateina patirti save kūno sąmonėje, tai mes turime fizinį kūną, kurį ir pažįstame lengvai, tada mentalinė arba ego sąmonė, kitaip vadinama asmenybės sąmonė, kai žmogus pradeda mąstyti ir jausti. Ir visada turi įeiti mūsų protas, mintis ir jausmai, pojūčiai kartu. Tada suvokiame save kaip sielą, tą amžinybę savyje dalelę ir žmogus kinta savo viduje ir ketvirtame sąmonės lygmenyje žmogaus savyje gerumas atsiranda, noras padėti kitiems, nes dar pačiam reikia pagalbos, tada ir norim padėti ir kitiems ir atkuria santyki pats su savimi, išlaisvina save nuo visų kalčių, kontrolių, nepasitikėjimą, tiesiog nepasitikėjimą pakeičia į pasitikėjimą savo aukščiausią sąmonę, kūrėjo sąmonę. Esatimi galime vadinti, kaip norime, taip vadinkime. O mumise yra be galo daug sąmonių, tai ir Marijos sąmonės, ir Jėzaus sąmonės, Budos, Krišnos, ir be galo daug išminties ir meilės valdovų. Trečiame sąmonės lygmenį angelų, ir kuo aukštesnis mūsų sąmonės lygmuo, tos
subtilios sąmonės yra taip pat aukštesnių sąmonės lygmenų ir neprisirišti prie jų taip pat, nes jų mumise yra be galo daug ir jas turime jausti, ne tik tikėti, bet ir jausti per tam tikrus pojūčius. O tai, kas yra pajaučiama, tai ir yra mumise tikra, nes mintimis galime daug ko susikurti ir gyventi iliuzijoje, bet viskas mūsų jausmas pasako apie mūsų vidinę būseną ir nusako, tam ir ateiname mes savyje keistis. Ir gali žmogus tiesiog būti šitame, suvokti save kaip žmogus, matyti šitą fizinį kūną ir patirti tik tai šitą sąmonės lygmenį. Tai reiškia, kad iš šito energetinio centro gaunam energetinę įkrovą kurti savo mintis ir jausmus. Ir kuo aukštesnis mūsų sąmonės lygmuo, tuo kuriame savyje su aukštesnių dažnių vibracijomis ir ką kiti žmonės pajaučia, ar pasakome kažką, ar galime ir tyliai būti šalia, žmonės pajaučia mūsų energiją ir to, ko nėra mumise. Ta mūsų energija, tai reiškia aukštesnių vibracijų energija iš aukštesnių sąmonės lygmenų. Aš savyje pažinau ir išjaučiau 18 sąmonės lygmenų ir tas rautas yra stiprus ir žmoguje vyksta labai greitai atsinaujinimas, pirmiausia tai išlaisvinimas nuo nenaudingų minčių, nenaudingų įsitikinimų ir sustiprinama jo sąmonė tokiamis sąmonėmis, kokios jam yra naudingos. Ir tada žmoguje vyksta daug greičiau pokytis, jis savyje pamato, pajaučia ir vyksta pokytis pirmiausiai subtilioje erdvėje, sąmonėje ir tada tik tai fizinėme kūne. Kinta mūsų ir fizinis kūnas. Jis lengvėja, eterėja ir sveikas. Būna sveikas, tvirtas fizinis kūnas. Ir tuomet sąmonė patiria apie tas dalis, plačiau esu dalinusis praeitame įraše, dabar tiesiog trumpai, kad sąmonė pati pasirenka, kiek jai ko patirti šiame gyvenime yra naudinga ir pasirenka lygiai taip pat, kada jai išsikūnyti iš šito fizinio kūno. Tai sąmonės išsikūnimas, ta fizinio kūno mirtis vyksta taip pat čia ir dabar, šią akimirką. Ir pati sąmonė pasirenka pati išeiti ar per tam tikrus susirgymus, taip vadinamus fizinio kūno ligas, ar per situacijas, ar per nelaimingus atsitikimus kažkokius, avarijas, visokiausias situacijas. Tai sąmonė pritraukia tokius žmonės ir viskas įvyksta čia ir dabar, ir va tą mūsų minčių ir jausmų, tai arba suvokimų ir pajautimų kūrybinė energija ir kokioje esame vidinėje būsenoje, tą akimirką ir išsikūnija tą sąmonę, tą kitaip vadinamą energiją ir jį kūrė toliau savo visatoje, amžinybės procese. Savo procesą toliau, amžina yra, niekada nemirštanti ir tiesiog žmogus, tai kol nematom, tai suvokiam save kaip fizinį kūną, mes vienaip priimam mirtį, kai pradedi jausti tą sąmonę ir jas matyti, yra visai kitaip priimti tas mirties priėmimas suvokiamas ir išjaučiamas ir buvau susikūrusi tokią ketinimą, įdomu, kaip jaučiasi sąmonės išsikūnijusi iš fizinio kūno. Ir taip pat materijų patyriau šią patirtį ir pajaučiau, kad begalinį lengvumą ir džiaugsmą. Ir tai manyje dar daug palengvėjo, nes suvokiau, o kodėl mes tada, jeigu sąmonė jaučia lengvumą ir džiaugsmą, dėl ko mes tada artimieji liūdime. Ir dėl to, kad tada žmogus atsisuka į save, pradeda matyti, jausti save, kas pradeda ieškoti kaltų savyje, ką pasakiau, ko nepasakiau, padariau ar nepadariau, mes viską padarome taip, kaip mokame tą akimirką ir savigailoj tada užsibūna, nes
gaili to žmogaus, kurio jau nėra, bet iš tikrųjų čia mes savęs gailime. Ir nes čia pačios žmogaus sąmonės laisva valia viskas įvyko, dėl to, kad žmogus yra prisirišęs labai prie savo artimųjų, tame santykėje, kokiame mes bebūtume, ar su vaikais, ar su tėvais, ar su draugais, susitapatiname ir va tą mūsų ir visas tas mūsų suvokimas ir kinta tada, kai tu save suvoki, o kas aš esu, ar tik fizinis kūnas, ar kažkas yra manyje daugiau ir einame pažinti tai, kas yra manyje giliau ir daugiau, tai per pajautimus ir suvokimus. Ir dar taip pat suvokiau, būnant toje erdvėje, kad tiesiog per mane tas vidinis lengvumas ir džiaugsmas sąmonės buvo perduotas artimiesiems ir tą akimirką pamačiau, kaip artimieji kažką pradėjo linksmo kalbėti, džiaugtis, šypsotis ir matau sąmonę buvusi arčiau grindų, ji tiesiog pakilo aukštyn link lubų. Ir suvokiau, kad artimųjų vidinė būsena taip pat daro įtaką to žmogaus išsikūnijusiai sąmoniai, tai energijai. Taip, kad išjauskite, pabūkite, bet neužsibūkite per ilgai toje vidinėje sunkumo būsenoje, ar liūdesy, ar gailestyje, kaltų iš viso niekada niekur nėra, yra tik priežastys ir pasiekmes. Ir linkėkite tai išsikūniusiai sąmonei, linkėkite kitiems žmonėms to lengvumo, džiaugsmo, tyros meilės, dėkingumo, kad buvome kartu, kad susitikome, ką patyrėme ir tiesiog jumise taip pat daugės tos lengvesnės energijos ir bus lengviau išeiti ir savo padėti iš tos vidinės sunkios būsenos. Jūs fizinėme kūne nueisite pas gydytojus, gausite vaistų, užslapinsite savo jausmus, bet jūsų vidinė būsena nepasikeis. Ir visada reikia ieškoti pirmiausia priežasčių savo viduje ir paskeisti tai, ir tada mūsų fizinis kūnas sveiksta, laisvėja ir būna ilgą laiką sveikas, nes tik jisai ir ligų tų tokių irgi kuriomis mes tikime, jų nėra, yra tik tiesiog susikaupusios mūsų viduje tos sunkiosios energijos, pavydo, pykčio, kaltės, kontrolės, nepasitikėjimo, baimės ir jų sankaupa tiesiog duoda simptomus fizinėme kūne ir darant pokyčius savyje, laisvėja mūsų sąmonė, tas eterinis laukas ir būna sveikas fizinis kūnas. Taip, kad visada palaikykite save, kokia bebūtų situacija, ją išjauskite čia ir dabar, bet neužsibūkite joje per ilgai, padėdami pirmiausiai ir tai darydami dėl savęs. Todėl linkiu visiems būti sveikiems ir laimingiems.